mes akcentavom ir visą laiką akcentuojam, kad vietoj klaidos reikia geriau padaryti metimą. Galis netaiklus būt, bet tai nėra klaida, aš net pas nustebau, aš galvojau, bus, kad iki 10. Bet tikrai mes įsimetėm, tikrai va, matom, pagal statistiką tikrai nemažai tų metimų, buvo atakų, daug greitų viską, bet visumoje yra, sakau, kas atsiranda, kas būdavo visą laiką Prienuose. Azartas, noras laimėti, atsidavimas, tai yra, šiandien, sakau, buvo klaidelių, bet aš manau, gal nesakysiu, kad čia geriausios rungtynės, bet pagal išpildymą, ką mes tarėmės, tai vienos buvo geriausios. Sustabdėm jų ir metikus realiai, nu gerai, jie įmetė tuos 20-12 tritaškų, bet kokie 4 tritaškai ten gale, kai jau visą laiką tai būna, kad žmonės, kai atsilošinėja metą atsipalaidavę, taip dažniausiai ir būna. Mes kažkiek atsipalaiduojam, tai sakau, geros rungtynės ir ne tai, kad geros, bet mums labai svarbios. Mums labai svarbios, mes žaidžiam, matot, šiandien žaidė, nesumėluosiu, aikštelė 8 žmonės turėjo būti. Taip, Paulių realiai pirmų išėjimų Gėdas neblogai Maceina įsijungė ir nesinorėjo, žinot, 3 gynėjus maišyti tokiose rungtynėse yra, nu aš manau, jeigu pirmas išėjo ir nesužaidė, tai tada jau bandai antrą, o kai tikrai normaliai buvo aišku, tokių klaidelių viską, bet skau. Kas padėjo išlipti iš duobės, kada jau antrą kėlinio gale, jau Nevėžis beveik išlipo, trečio perėmė iniciatyvą jūsų pradėtų atsilikinėti? Matot, nu čia krepšinį tas ir yra, kai sakau, labai daug gyvenime priklauso sėkmė, tas susivedimas, pataikymas, mes tuo momentu užtaikėm metimą, jie nepataikė, labai svarbu, jie metė irgi 2 tritaškius, galėjo pataikyti, galėjo nuveit, savo čia labai svarbu, ir mes žinot, kai namie jį pažeidžiant, tai yra pajauti tą kraują ir tada viskas atrodo atsiriša. Tai va šiandien tas ir buvo. Tai kada bus dabar vėl sumobilizuoti? Tadas... Žinau, kad Dimšai už mėnesio, man atrodo, operaciją reikia daryti, žmogus realiai žaidžia visas tas, visą tą laiką su ranka tikrai, jo, jis negali ten priimti, nu, sunku mums, nu ką padarysi, bet gerai, mes, kas liečia tuos visus dalykus šiandien ir tą lengvesnę sudėtim, žaidim. Mane džiugina vien tik tai tas dalykas, kur visi sakydavo, kad Prienai tik tritaškius. Šiandien labai daug buvo dalykų, kur mes centravom. Centravom, norėjom centruoti, numetėm, keičiam stilių po truputį. Kova dėl kamuolio pavažuoju? Jo, aš sakau, su tokiu sastatu laimėt kovą, tai vėl tas pas nusiteikimas. Vėl nusteikimas, įėjimas ant kamulio, tai jėga, sakau, nėra nei ką išskirti, pažiūrėkit, žaidė visi žmonės, mažiausiai taškų pelnė Linkevičius 7. Mažiausiai 20 min. 16. Taip, įsivaizduoju, 7 taškai, tai reiškia, visi 8 žaidėjai žaidė, tai yra, nu, super. Pirmiausia, esu nusivylęs šiandien komandos žaidimu, Prienai atrodo, visur žingsnių greičiau viską darė, nebuvo tinkamo greičio ir susidėjo labai daug smulkių dalykų. Pirma, tai koncentracija gynyboje, nes pralaimėjom dėl gynybos, nemetėm 80 taškų, pataikymai normalus, įskyrus baudas, nes baudas 13-6 mes, nesolidų yra, manau. O šiaip pirmųjų pusė absoliučiai pralošėm kamuolius, nes kai kurie žmonės leidžia savo netitverti lentos, stovi ir žiūri ir galvoja, kad laimės stovėdami. Taip nebūna. Antroji pusė liktai buvom grįžę į žaidimą, bet klaidos išmušė iš vėžio, kurio derinys atliktas, reikia tik perdavimą paduoti. Prie perdavimo darydavom klaidas. Prienai turėjo porą greitų atakų, atsiplėšė. Galas jau buvo aiškus daug paša. Nebuvo minčių anksčiau pradėti spausti nugalėjimės, nes atmetė tam, bet buvo likusios gal 2 minutės. Mes atmetėm. Prienai ne tai, kad ten prarado ten tą vieną kamolį. Kažką tai reikia, aišku, daryti, spaus, bet anksčiau pradėsiu spausti, turėjo progas padaryti greitas atakas. Aišku, jo kamolį laikai nedarė jų, tas spaudimas. Šiaip jo rizikos buvo, bet gal paskubės, mes ant tritaškį nepramės, bet jie to nedarė, tas taip ir liko rezultatas tas ant to. Turint omeny išretėjusią Prienų priekinę liniją, nebuvo minčių daugiau per korinių kapalaužą? Kad
tik jo kamuolys nedaidavo, o jeigu daidavo, jis subaudodavo, jis baudas 4-0 metė, tai kiek per jį galima laužti, tai visas varžybas laužė, įmes 10-0. Tuo labiau, kad jie dvigubino gynybą, o perdavimas nuo Koriniuko niekaip nenuėdavo kažkur ant perimetro, nepadodavo gero perdavimo ir yra beprasmis reikalas į laikį šiandien buvo aikštelė. Tuo labiau, kad Prienai žaidė žemesnė sudėtim ir jam gynybai sudėtinga kažkur ant tritaškio gaudyti metikus. Žaisdami dviem frontais, nejaučiau dar nuovargio, kaip per savaitę 2-3 mačai būna? Nu, aš kaip šiandien žiūriu, tai aišku, sakau, Prienai šiandien viską darė greičiau, gyviau darė, tai, bet paskaičiavus matyti per paskutintą mėnesį mes sužaidėm kokį 15 varžybų jau. Nu, tai tas aišku susideda, bet čia nėra pasiteisimas iš kurių žaidėjų, nes kai kurie žaidėjai nepraleidžia aikštelę tiek daug laiko, kad jie nebėgtų maksimum 100% greito polimo, o eitų pusiau žingsnių, tai šito nesuprantu ir nesuprasiu. Ir nežinau, reikia su jais pradėti išvadas tikriausiai daryti, jeigu nenori visų jėgų atiduoti žaidime. Hard game for us. Well, obviously, we are very upset about this loss. I think we had many miscommunications on defense. That's why they had so many easy layups. And also, they posted up our number, our point guard, and that gave them a lot of advantage in offense. But it was all about our defense today, and offensively, we scored, I think, okay. But still, there was a lot of misreadings and turnovers, but it's just disappointing loss for us. Eigirdai, turėjot raumens traumą, savaitę nesportavot, išėjot, sužaidėt dieviškai. Ar galioja čia patarlė, kad geram nereikia, o blogam nepadės? Nežinau, sunku pasakyti, iš tikrųjų, nu, gydytojas paruošė, nežinau, nuskausminamėjai ten cepolais ištepė visą ir ėjai žaidėjai. Nu, neturėjom kur tauktis, iš tikrųjų pas mus žmonių nedaug, tą daunį yra Egidijus lošė su trauma, tai mes sukamės kaip galim iš tikrųjų situaciją. Nežinom, kad jie gerai pataiko, žinom, kad metantis yra komanda, nežinom, ne visai sustabdėm šiandien juos, aišku, jie gerai pataikė, kaip ir prieš tai rungtynėse visą sezoną, bet nežinau, mes mažai klydom, man atrodo, gerai dalinomės kamuolį ir to pasiekojo iškovom pergalę. Yra tiesos tame, kad Baltijos krepšinio lygoje iškovotas pergalės jums psichologiškai padeda kautis Lietuvos pirmenybėse? Aišku, vis tiek pergalė yra pergalė, vis tiek tai duoda pasitikėjimo, kas be ko čia, bet mes vis tiek koncentruojamės, savaitgalis ateina LKL varžybos, visi žino, kad savaitgalį bus rimtas mačas.